Okay. Tai metai Ispanijai teko pakeisti komandą, pabūti tenai antroj lygoj, su kokiais lūkesčiais išvažiavai ir su kokiu mintim jau grįžai į Lietuvą? Ar parekomenduosi Ispaniją, jeigu kažkas klaus? Rekomenduotai parekomenduočiau faktas. Nu, vis tiek tau kita patirtis, viskas nauja, tai manau, kuo tu anksčiau išvažiuoji jaunas ar ne jaunas, vis tiek pamatyt, susipažint su to pačia kultūra ir to nu, kitu krepšiniu. Pabau dviejose klubuose, tai irgi pamatai, kaip gali skirtis viskas, tiek nuo treniruočių, tiek nuo stiliaus krepšinio, tiek nuo pačios kultūros ir miesto. Išvažiau gal tikėjaus vieno, bet nežinau, tikėjaus gal taip, kad ir bus, kad viskas prisiprast reiks laiko, reiks adaptuotis. O grįžau, tai grįžau vėl su tom mintim, kad nu, vis tiek tu nori tobulėti ir viskas, ir tau nėra skirtumo, ar čia bus Ispanija, ar bet kokia kita šalis, tu žiūri, kur tau geriausia būtų. Tai šiemet pasirinkau, galvojau, kad Pasvaly geriausia bus tobulėti. Ar turi kažkokį tai sveikas atvykęs į LKL momentą, kur, kai buvai naujokas, sutikai gal kokį nors rimtą žaidėją prieš save, ar kažkas panašaus nutikė būtų? Labiausiai gal atsiminčiau ne, kad tas sveikas atvykęs, bet pačias treniruotės, kaip tau visas tas yra iš nacionalinės tu ateini ir atrodo, jau ten jau gerai jauties patogiai. Ir tu supranti, kad prie vyresnių ten yra visi greičiai, kiti fiziškumas ir tau yra daug kur tobulėti ir žymiai sunkiau viskas. O gal ką atsiminčiau, tai gal tą savo pažįstamą skučą, manau, tai ten su jo, kai susiduri, tai visą laik būna prisiminimu. Tai vat ir nuo jo paklausiu apie tą nešvariai žaidžiančio žaidėjo etiketę, kur galbūt mėgsti kartais teisėjai nematant arba stumt ar prilaikyti savo varžovą. Ir vat pats paminėjai, yra ir daugiau tokių žaidėjų, pavyzdžiui, skučas, tai su jo būtent įdomiausia tau turėtas mikrodvikovas tokia? Na, įdomiausia man nėra. Tikrai, nu, nežinau, man tas dažniausiai gaunas iš to, kad aš labai noriu stengtis ir tas tikriausiai persistengiu, per daug visko bandau padaryti vienu metu. Toks nėra, kad ten specialiai norėčiau, ar kad aš noriu kažką blogo padaryti ar panašiai, bet iš to stengimas, iš to noro taip gaunas. O su skučiu, tai nu, visą laiką, aš Pasvaly užpritai žaidžiau visą sezoną, tai prisiragavau visko, ko tik įmanoma. Tai ir per treniruotės viskas būdo, persikė? Visko būdo. Pasvalys šiaip yra gana toli nuo tavo gimto miesto, nuo Vilniaus. Kaip tau sekasi prisitaikyti taip toli nuo namų ir nedideliai gyvenvietėj? Yra kontrastas vis tiek? Na, tai tas kontrastas, nu kas, tai kad nėra tų prekybos centrų, miesto, pačio nu, dydžio žmonių tokio kiekio, bet nežinau, gal iš Amerikos atvažiavus tau yra būtų kažkoks šokas, tu vis tiek, jeigu ar Vilniuje gyvensi, ar Kaune, tu vis tiek yra kaimai, giminės dažniausiai važiuoja ir tu pamatai tos miestelius ir tu ten važiuoji gi nepramogauti, važiuoji žaisti ir tu nori tobulėti. Gal net geriau Pasvalys yra, nes gyventum Vilniuje, tai yra žymiai daugiau veiklų, o tu Pasvaly gyveni, nu ką tu turi pavalgyti, pamiegoti, telikas, Xbox'as, o daugiau viskas tik salė, tai daugiau lieka laiko sportuoti, aš manau. Tobulėti ir daugiau tos gal motivacijos daugiau yra. Neįsilaikytum Vilniui nuo to pagundų veiklų visokių? Ne, nu, taigi buvau Vilniui išsilaikai, bet nu vis tiek turiu minį, tu gal tada mažiau skiri laiko poilsiu, gal tada nori susitikti su draugais, kažkur nait ar ten į kinus ar panašiai, ir tu vis tiek tu turi daug ką gali nuveikti. O ten jau tiek daug veiklų nėra, tai smagiau gal. Ne kad smagiau, bet manau tobulėti ten geriau yra. Įspūdingas ryto jaunimas, su kuriuo augai, Sirvydis, Tubelis, Blaževičius, Marčiulionis buvo tavo komandos draugai. Buvo tas Eurolygos jaunimo čempiono titulas, kur neprapuldavai ir pats toje komandai. Smagiausias laikas tavo karjeroje kol kas? Manau, jo, tie Eurolygos metai, kai laimėjom. Pats Perlas buvo labai smagu, nes ten būdo ir vyresnių, kurie dabar čia vis žaidžia LKL'e, tiek mes buvom jaunesni ir būdavo smagu. Ta pati rinktinė būdavo mūsų smagi, tai manau, ten, bet Eurolygos tas titulas, manau, vienas toks iš spūdingesnių, nes tuo pačiu mes buvom dar visiškai underdogai, tai man tas smagiausias laik būna.